toks žydėjimas. Svaiginantys kvapai, tai vienur tai kitur pasirodo kvietimai pasigrožėti narcizų pievą, aplankyti alyvų vakarėlį ar tulpių žydėjimo šventę. Deja, ne visiems šis nuostabiausias metų laikas kelia geras emocijas. Kai diagnozuojamas alerginis rinitas ar kiti alerginiai susirgymai, kalbama jau ne apie emocijas, o apie rimtas pasekmes sveikatai ar netgi gyvybei. O prasidėti viskas gali nuo slogos, kurios daug kas rimtai ir nevertina. Sloga ne lyga, tai yra netiesa, tai yra labai rimta lyga ir alerginė sloga, kadangi alergija yra sisteminė organizmo būsena, tai yra susijusi su kitom alergijom. Sloga alerginė viena nenori būti. Beveik kiekvienas sergantis sloga kenčia nuo akių simptomų, yra kartu ir akių uždegimas alerginis. Beveik kas antras sergantis sloga, ypatingai jei ji yra negydoma, nekontroliuojami jos simptomai, tai gali susirgti bronchų astma, kas antras sveik. Ir beveik du trečdaliai kenčia nuo dar nelabai žmonėms suprantamo pacientų žinomo burnos alergijos sindromo. Tai yra beveik du trečdaliai pacientų valgydami šviežią augalinės kilmės maistą, daržovės, vaisius, gali jausti burnoj niežėjimą, burnos gleivinės tinimą, gomurio niežėjimą, tinimą. Ir šis procesas gali būti tik pradžia grėsmingo gyvybei proceso ir grėsmingos gyvybei alergijos būsenos, kaip anafilaksinio šoko, kuomet krenta kraujospūdis ir pacientas gali ištikti net mirtis. Šiandien norėčiau pasidžiaugti, kad mes turime dar vieną naują vaistą, naują galimybę padėti pacientam, tai yra nauja nosies purškala nuo alerginės slogos. Jo veikimas yra ir greitesnis, ko pacientai pageidauja, ir veiksmingesnis du kartus už esančius šiai dienai vartojamus vaistus. Taigi mes labai daug tikimės iš šio naujo vaisto ir pacientų lūkesčius tikimės patenkinti, nes jie nori vaisto poveikio čia ir dabar. Šį vaistą reikėtų naudoti prireikus, kada yra simptomų paūmėjimas, o tokie epizodai praktiškai trunka apie 10-13 dienų. Gali būti daug tokių epizodų priklausomai nuo to, kam alergiškas pacientas. Ar vien tik beržui, ar ir žolėms, ar ir piktžolėms. Tada šis kankinantis sezonas užtrunka ilgiau, bet lietingomis dienomis būklė pagerėja, vėjuotomis kaip šiandien saulėtomis dienomis, tų žiedadulkių labai gausu ore ir paciento simptomai suintensyvėja, bet vidutiniškai esti šis paūmėjimo periodas apie 13 dienų. Taigi, naujas vaistas gali žymiai sumažinti, kliniškai reikšmingai sumažinti paciento varginančius simptomus net 6 dienomis anksčiau nei turimi šiandien vaistai. Apie ilgai lauktą naują vaistą alerginiam rinitui gydyti, nosies purškalą, teiraukitės pas savo gydytojus, kurie supažindins su preparato vartojimu ir jo veikimo principais.